Garbė Jėzui Kristui. Per amžius, amen. Mėla malonu vėl kartu susitikti, kad galėtume toliau pratęsti savo pokalbius apie dvasinę sveikatą, apie dvasinį gyvenimą. Ir vienas iš tokių pagrindinių minčių, kuri šiuo metu kyla, yra taip vadinamas negatyvus kalbėjimas apie tikėjimo patirtę. Arba drąsiai galėtume ir sakyti nuolatinis zirzenimas arba moralizavimas. Juk jeigu pažiūrėtumėm kiekvienas į savo atsivertimo momentą, Dievas atėjo ir kiekvienas surado ir pasakė kažką, kas sužavėjo mūsų širdį. Kažkas, kas buvo gražu, kaip saulė, kaip pavasarės, kaip kažkas tokio. Ir mes palikę daugelį savo nuodėmingų darbų, gal ne, įpročių, neprotingų, ne? Neprotingų, tiesiog atsigrėžėm tiesiai į jį. Laikui bėgant ir klausantis iš tikrųjų, kaip yra skelbiama geroji naujiena arba džiugioji naujiena Evangelija, susidaro toks įspūdis. Nedaryk, ne taip, blogai, negerai, blogai. Ir gaunasi toks labai negatyvus kalbėjimas. Ir nebėra Dievo kaip traukos. Dievo kaip tas, kuris sužavė, kuris pakviečia, kuris iš tikrųjų įkvėpia tą žmogaus širdį, kad jis atsilieptų ir sektų paskui jį. Matai, čia problema labai rimta ir matai, nenorėčiau, kad mes šitoj laidoje taptume zyzenčiais, nes to zyzimo, kaip jau paminėjai, tiek daug yra. Yra ir pas mus, jeigu atkreipsim dėmesį buvusiose laidose, nuolat išsprūsta mum į lūpos sunkiai, nelengva, nedarkas. Jo, bet čia toks ir pavyzdys bus, tai nieko čia tokio, aš dabar galvočiau, kad nereiktų savęs pjaut labai. Nei žmonės neturėtų, nes pas mus įprotis galbūt ir tautoj, o gal ir visoje krikščionybėje, dabartiniai kalbuoju, susidarė todėl, kad yra keleri tokie momentai, dabar kokie galėtų būti, galbūt visko čia neišsemsiu, bet kokie momentai yra. Vienas dalykas, kad taip, galėtume žiūrėti ir iš pasaulietiško taško, tam tikrą, aš vis miniu Eriką Fromą, reiškia, pabėgimas nuo laisvės ten knygoje, reiškia, labai aiškiai įvardina ir nereiktų to bijoti, reiškia, su protestantizmo atsiradimu. Atsirado būtent šitas zizimas atsirado to, kad tu viskas negerai. Iš tikrųjų labai įdomiai analizuoja. Būdamas žydas, nieko bendro su krikščionybė neturėdamas, analizuoja Europos istoriją. Ta norą žmogaus pabėgti nuo laisvės, tai čia vienas toks labai ryškus momentas ir kas netinkit, pasižiūrėkit, nusipirkit knygą pabėgimas iš laisvės. Nežinau, kodėl vertės taip išvertė, nes, pažiūrėjau, rusų kalba versta, reiškia, pabėgęs nuo laisvės, nes čia toks savotiškas dalykas. Iš laisvės pabėgti gali tada, kai ją turi tą laisvę pilnai, o šiaip tai spaudino laisvės. Nu gerai, bet šitas dalykėlis, tai vienas dalykas, tai kad tas zizimas atsirado, kai žmogus laisvėjo nuo Dievo, iš tikrųjų, o nuo ko laisvė, nuo tikrosios bažnyčios, iš tikrųjų. Dabar mums irgi keleriopai tokie dalykai, žiūrėkit, sutrikusi savivertė yra, ir jinai tas sutrikusi savivertė verčia mus save pjauti toliau. Nes kažkur tai neva yra kažkoks idealas, žmogus idealus, kuris gali pasakyti, kaip turi gyvenimas atrodyti. O aš esu tai niekas. Tai, va, tai vienas momentas, reiškia. Kitas dalykas mūsų užkrautas, čia galėsim tą praplėsti, mane. Bet dar kitas momentas dar yra labai svarbus. Nes tai turi, privalai padaryti, reiškia, bažnyčia neva tai reikalauja, Dievas neva reikalauja būti kažkokiu tai super. Čia irgi, taip, Dievas nori, kviečia, bet kito dalyko mes nepamatom savęs spausdami ir kitus spausdami ir kitiems, kaip Jėzus sakė fariziems, sako, krauna tas naštas tiems žmonėms, o patys nenorit nei pirštų pajudinti. Tai dabar, reiškia, nepamatom, krikščionybė tai nėra spaudimo religija, katalikybė nėra spaudimo religija. Čia reiktų kalbėti net ne apie krikščionybę abstrakčiai, bet katalikybė. Atvirkščiai, tai yra žmogaus orumo atstatymas. Ir šito mes niekaip nematom, įsivaizduot, niekaip nematom, kadangi jau pripratom, kažkodėl tai visur muštis į krūtinę, tik kaltas, aš nevykęs, tai yra. Net ir ta Jėzaus malda yra suprantama neteisinga, net ta maldelė. Viešpatie Jėzau Kristo gyvojo Dievo Sūnau, pasigailėk manęs nusidėlio. Tai mane akcentuojam nusidėlio, tik baisiausias kažkoks nusidėlis, bet kad Dievas yra mylintis ir jis atėjo pirmiausia su meilės kalba prabilti. Mes, nu, žinokit, dabar, kiek aš jau 32 metai, 33 kunigauju, ir man tai yra naujiena, įsivaizduoti. Man naujiena, aš nežinau, kaip Virgilijui, bet iš tikrųjų, didžiai dalį, turbūt, krikščionių ir katalikų tai yra naujiena, kad Dievas atėjo grinai pakelti ir su meilė, pastoviai su meilė žvelgia. Ta meilė nereiškia, kad mes turim nuodėmiai pataikauti, ne? Jokių būdų nuodėmiai mes nepataikaujam. Čia yra visai kitaip pamatyti, kaip man Dieve būti su tavimi,
Bet tu pirmiausia mane myli. Tai čia yra kitas dalykas. Paskui gali save spausti, ne, kaip man būti su savimi. Bet paskui įsijungia perfekcionizmas. Ne, o aš netobulas. Kaip aš galiu būti toks didelis netobulas. Nu, čia kiti tokie niuansai įsijungia, kurie vis tiek mus veda į tą tokį baisingą zizėjimą, nes norim labai greitai rezultato. Ne, labai greitai norim. Kad štai kažką tai padariau, ištariau ten porą žodžių arba porą pasninkėlių papasninkavau ir aš jau šventasis. Tai toks kantrybės nebuvimas irgi. Tai štai tas toks savęs iš tikrųjų menkinimas ir tokio labai greito rezultato noras, nu, tai jisai ir dar neteisingai suprasta pati geroji naujiena, pati evangelija neteisingai suprasta, žmogaus prigimtis neteisingai suprantama irgi labai yra. Ir verčia mus kažkokio tai spausti save arba kitus, tai iš tikrųjų na, pavirst kažkokiais tai steriliais žmonėmis, kurie nenusideda, kurie nieko blogai nemasto. Čia dar ir kiti dalykai prisideda, vėl tą patį Erika Fromą prisimenu, reiškia, labai įdomiai ten toj pabėgimas iš laisvės knygelės rašo, sako, psichiatrija prie to prisidėjo, šiandieninė psichiatrija, kad štai žmogus, jis įsivaizduoja, kad egzistuoja kažkoks tai normalaus kabutėse, taip jis rašo, normalaus žmogaus modelis. Ir tas žmogus, jis nei šilta, nei šalta, jis visą laiką ramus, jis nieko nejaučia ypatingo, ne, jis sugeba viską tokio padaryti, jeigu tu iškrenti iš tų remelių, tai tu esi nenormalus tada, reiškia, arba tu kažkaip mastai, ne taip kaip visuomeniai įprasta, tu esi nenormalus. Tai tas toks, taip pat mūsų bijojamas būti nenormaliu, ką būtėsi, nenormaliu, ne. Irgi jisai taip pat verčia mus būti tuo, ko mes nesame. O čia gal net esmė būtų atsakymo. Kažkas mus stumia būti tuo, ko mes nesame ir ko nereikia visiškai būti. Įsivaizduot? Ir kaip mums iš šito išsilaisvinti, kad to, ko aš nebūčiau, nenorėčiau būti, tai ko aš neprivalau būti visiškai. O žiūrėkit, mama, tėvas, mokykla, aukštoji mokykla, politikai, prikūrė visokio dalykų. Bažnyčia. Bažnyčia. Arba bažnyčios atstovai galėtume taip sakyti. Tai bažnyčios motymas, bet tiesiog mes, kurie kalbame. Prikūrė tokių tradicijų, reikalavimų, žiūrėkit, kaip baisu, kur nors nuėjus, būdavo dabar gal mažiau. Nu, nedaug dėjo kokiose laidotuvėse atėjęs prie karsto, neatsiklaupsi. Anksčiau buvo taip, dabar nėra. Visas kaimas žiūrės ir ką sakys, o, koks jisai niekšas, kaip jisai pažemino visą įgimnį, taip toliau. Jis vaizdo, toks elementarus dalykas, arba ten Šiauliuose, atsimenu, kažkada darbavausi, neša į bažnyčią tą karstą ir nepadedant akmenio. Viskas, šeimoje tragedija. Bažnyčioje tragedija, parapijoje tragedija. Jo, bet išoriniai dalykai, kurie laikui bėgant šiai dienai jau tikrai nebeaktualūs ir yra beveik nunykę, nes tos tradicijos, kurios, tarkim, už jų stovėdavo prasmė, kodėl tai, nu, būdavo, aišku, liaudės pamaldume, visada yra tam tikrų madinių elementų, nuo kurių nuolat yra siekiama išsilaisvinti. Bet jeigu grįšim vėl prie pagrindinės temos, bažnyčioj, reiškia mūsų Lietuvos bažnyčioj, vis tik būtų tendencija tokia link moralizavimo ir link tokio negatyvaus pasakymo, kad reformuotim savo papročius, reformuotim savo elgesį, kas iš vienos pusės yra be galo gerai, bet jeigu nėra Dievo artumo, Dievo traukos, lieka tik tai mūsų žmonių pastangos. Bet šitai vietai vėl labai klastingas dalykas. Čia nuo žmogaus būdų ir auklimą priklauso, pavyzdžiui, žinai, kas gali sakyti, ne. Aš kaltas, kad pas mane nėra Dievo traukos. Aš kaltas, kad pas mane nejaučiu Dievo artumo. Labai žmogus jie sako, aš kaltas, kad aš nejaučiu Dievo meilės. Aš nejaučiu meilės Dievui. Ir ką tada daryti? Prašyti. Ar aš kaltas dar pirmas dalykas? Ne, aš nemanau, kad dėl to kaltas, dėl to, kad nejaučiu, nes nu, tas nejautimas gali būti, nu, vat kaip ir pats sakai, psichologinio pobūdžio, arba gali būti iš tikrųjų tiesiog to troškulio nebuvimas, todėl kad... Nu ir nėra troškulio, ką padaryti? Nu, kalbėti su Dievu apie tai, kad sakyt, nu kaip čia dabar, ar tu man nedavėjai, ar aš tiesiog nepastebėjau. Juk prisimenam, kad vaikai gana dažnai žiūrėdami į tėvų meilę sako, nieko jūs man nedavėt. Paskui tik tai užaudės, tai ką žiūrim, kad buvo duotas visas okeanas meilės ir rūpės. Tai taip, tai gal galėtume sakyti, aš nesuprantu, ne, bet nepjaut savęs, ne, šitaip kažkaip, nežinau, čia kažkokio reikia kitokio požiūrio. Ir štai kodėl tiesiog mes šiandien ir kalbam apie tai, kad tas negatyvus požiūris arba tas negerai, blogai ir blogai, kuris tampa net ne džiugiosios naujienos arba evangelijos tarsi kitų polium, atėjo į bažnyčią, sužinojai apie tai, kaip yra blogai visam pasaulį, kaip šalia esantys žmonės niekšiškai elgiasi, kaip tu pats dar netitinki labai aukštų idealių kriterijų ir išeini namo. Na taip. Kaip iš tikrųjų nesusipainėti šituose dalykuose?
Juk dar net Jėzaus laikais, kai tiesiog įvairūs žmonės stengdavosi užduoti klausimą, kaip labai trumpai pasakyti, kokie yra kerygmos pagrindinė dalis. O kas yra svarbiausia, kad nepasimestume ties visais tais reikalavimus? Jeigu reikėtų pasakyti ne vien tik tai iš Paltaroko katekizmo tos keturios pagrindinės tiesos, kurios yra svarbios, bet jeigu sutiktum žmogų ir staiga jam turi pasakyti kažką, kas jį prikeltų, atkeltų. Na taip, ką turėtum pasakyti? Dievo meilė, iš tikrųjų, Dievo meilė. Labai keista Dievo meilė, ne, iš tikrųjų. Jeigu taip pasakyti labai paprastu būdu. Nesuprantama Dievo meilė, bet jinai mūsų parodyta per Jėzaus asmenį, per Jėzaus kryžių. Ir prisikėlimą. Bet prisikėlimas nevyko be kryžiaus. Labai paprastai. Sakyčiau, čia pati esmė yra. Ir manyčiau, kad mes to nematom ir vakarų bažnyčia, ta prasme, nu, mes irgi vakarų, bet vakaruose. Jie bandė tą padaryti prieš eilę metų, tą tokį pozityvą parodyti, bet pradėjo rodyti tokiu keistu būdu. Viską leisdami per pakeltom girnom ir, reiškia, ir pro pirštus. Ir to rezultatas irgi gavosi neigiamas, reiškia, ką jie padarė. Žinai, iš pažinties neikit komunijos gali tai, Dievas yra meilė, Dievas yra gailestingumas. Reiškia, palengvino tokį tą laisvos atsakomybės tokią naštą, labai nuėmė nuo žmogaus pečių. Bet tiek jie nuėmė, kad tiesiog kaip pasidarė, taip ir vadinasi teologijai, nu, kaip čia lietuviškai pasakyti, analgetikus tokius, aiškiai, pradžiškai suleido, kad sako, nėra to... Nuskausminamosios. Nuskausminamosios, nėra to nuodėmės skausmo. Gyvenimo reformos nėra. Taip, ir labai įdomiai, nuodėmės skausmo, nesavotiškai, nu, kalties tą skausmą, nu, kam tu čia save kaldini, susileido su dvasiniu analgetiku ir gerai jauties, ir labai komfortiškai, galėjai komunijos, visos tau nuodėmės atleistos, ir, aiškiai, nebėra sunkių nuodėmių. Iš tikrųjų, baisu, nes paklausai tų liūdimų iš kurios iš Vokietijos, kad klausyklose sumesti ten tie šepečiai, žinai, taip toliau, nes, nu tu nenusidedi. Čia pagal Liuterio, iš tikrųjų, Liuterio įtakos kažkiek yra, kad nu, praktiškai sunkia nuodėmė padaryti yra sunkus darbas, žinai, čia maždaug taip, nu, bet nieko nekritikuojant dabar. Tai dabar tokia situacija vėl, kad nenukrypti į tokią nesveiką poziciją, kad žmogus nu, atėjo dėl, nu, atsiprašau, Dievo sūnus, reiškia, žmogus, Jėzus, Dievas ir žmogus Jėzus Kristus atėjo dėl to, kad dėl nusidėjusio žmogaus, ne tie dėl šventojo žmogaus. Ne, tai čia irgi to nereikia išleisti iš akių, bet virš visko yra Dievo meilė. Tai, kaip čia turit pamatyti save, kaip rimtai, jeigu krikščionybės esmė, tai tikrai yra. Pamatyti save kaip Dievo meilės objektą. O čia būtų tikrai, drąsiai galiu sakyti, nežinau, tas kartu kartuojam, bet čia aukštasis pilotažas yra. Pamatyti save kaip Dievo meilės objektą. Jėzau, tu žvelgi su meilė, didžiausia meilė į mane asmeniškai. Atrodo labai paprasta, ne? Bet nėra taip paprasta. Gerai. Jeigu reikėtų pasiūlyti tris būdus, kaip tam žmogui patirti tą Dievo meilę. Nes, vat, kaip ir kalbėjom, ar ne, mes negalim pasakyti kažkokių dalykų, nuo kurių žmogui tiesiog vidui kažkas apsiverčia ir sako, aš netitinku kriterijų, Dievas mane mažai myli, aš negaliu, nesugebu skaityti sudėtingų knygų. Ką pats patartum? Nes kalba eina apie tai, kad krikščionybė... Dabar jau spaudė mane į kampą, tris. Nu, gerai, penkias. Ne, ką? Nes vis tiek visada dvasiniam gyvenime pirmas klausimas yra, nu, ką aš turėčiau daryti? Aš taip tai pagal save galiu sakyti šiek tiek, jeigu paskui papildysi, ką tu turi minti, žinai. Pavyzdžiui, man tai labai padėdavo prasmės klausimas, labai. Kaip prasmės klausimas. Kaip gyventi prasmingą gyvenimą? Kur aš tą prasmę galiu rasti? Nu, bet čia... Iš mūsų šeimos gal taip pat jie, nes tėvas tą temą domėjęs, aš labai filosofijoje. Tai apsidarai, nu, bet jisai nėra toks labai pozityvus, ta prasme, kad jis tokio vidinio džiaugsmo kartais ir nesuteikia, nežinai. Bet vis tiek kažkur užkabina. Paskui kitas momentas labai svarbus, kad apsidarai aplinkui. Nu, tiesiog tas gamtos pažinimas, kas čia vyksta aplinkui, tai vat, iš kur čia visa kyla, tai vienas. Va. Trečias dalykas galėtų būti dėkingumas labai, reiškia, tiesiog, kad tikrai... Dėkojimas, bet dėkojimą reikia mokytis, aš pasakysiu, nes jeigu sužeista mūsų psichologija, tai dėkojimą reikia mokytis. Iš tikrųjų, tada per toks juk specifiškai, protingai, sąmoningai supras, kad tau reikia dėkoti, nes daug dalykų tu neįvertini, arba jas įvertini netinkamai. Tai va, tai, o dabar... Dėkingumas gyvamtojai neatrandamas yra, dėkingumas yra laisvės išraiška. Gebėjimas pripažinti, kad tai gavau kaip dovaną iš kažko...
čia su pažinimu susijęs. Taip. Taip. Bet man gamta, pavyzdžiui, labai padeda, nes jos didybė reiškia, kas vyksta, man čia susiję tie dalykai, man asmeniškai. Ne? Gamta padeda, nes tu matai, nu, procesas, koks, žinai, tu esi tam procese kažkokiam nepaprastam nustabdemtas, nustebimas, sakyčiau, štai. Sakyčiau, nustebimas labai yra geras dalykas, kad tu nustembi, kad štai gali vaikščioti ant dviejų kojų, gali kalbėti, gali matyti žuvelės, vabalėlius, kurie žino, kur eiti ir ką žino daryti, nesiklausia manęs. jie tiesiog geriau už mane padaro tos instinktinius dalykus, įsivaizduot. Aš būtų stebėdavo paukščių, žiūrėkit, paukščiai skrenda. Savo. Man įdomu, kad mintis kildo, nu, žuvėdra, kokia ar varna skrenda. Kažkur skrenda, ne? Iš kur jis žino, ko jis planą turi, kažką tai masto, ne masto, ne, čia tokie, čia kiekvienam savo tokie dalykai, tėt. Kaip tai visą tai vyksta, tai tas nustebimas tiesiog irgi dieve, kad tavo rankoje yra viskas, tai va. O patirtinių dalykų paskui jau gali būti atsirasti kėjimo kelionė patirtinių. Aišku, už jų gali užsikabinti labai, jų norisi. Aišku, patyręs vieną, antrą, trečią kartą dievo artumą, tai paskui taip jie tiesiog ir laukia to, bet čia toks, nu, jau, jau gali būti ir savotiškai nelabai toks, gal pasakysiu keistai, ne, bet toks dalykas, kuris tave, nu, jau tada pririša kažkiek tai ir norisi čia savotišką tokią pagodos ieškojimų formą, nu, kuri, nežinau, na, visą laiką gera. Sutinku su žodžiu, ne visada gera, bet yra dar blogiau, kad jeigu žmogus pripranta stabiliai blogai jaustis, kaip yra tas humoristinis pastebėjimas, kad žmogus klausia bičiulio, kaip jautiesi normaliai. Sako, ką reiškia tau normaliai? Stabiliai blogai. Nu, tai taip, čia dauguma mūsų galbūt taip Lietuva jaučiamės, tai jo, ir nieko nuostabaus. jo, juk lengviausiai yra pasidalinti bloga žinia arba negatyviais dalykais, bet jeigu tiesiog pasidalinant dviem dar dalykais, kurie galėtų pagelbėti, nepaisant to, kokią mes emocinį krūvį atsinešam kartu su savo tikėjimu arba su ta aplinka, kur mes girdim, kaip yra pristatomas. Su mamos pienu taip pat. Jo. Tai vis tik adoracija tylos, kurioj niekas nevyksta, kurioj viskas vyksta viduj, kunkuliuoja, kol nurimsta. Ir tada labai svarbus dalykas yra nepabėgti iš tos tylos, kol visas tas vidinis konkuliavimas tiesiog jis nepasitraukia. Ir antras dalykas vis tik, nu, kaip ten bebūtų, tas Dievo žodžio skaitimas ir tų užstrigusių eilučių išmokymas mintinai. Ir kartojimas, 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 kartojimas. Pavyzdžiui, viena iš pačių gražiausių švento rašto eilučių, kurie, nu, visada gaivina mano širdį yra. Tai Jono 10:10 labai lengvai prisiminti. Aš atėjau, kad žmonės turėtų gyvenimą, kad apščiai jo turėtų. Ir man tas apstumas yra toks, kad žmogus dalyjasi ir jis dar turi to gyvenimo. Ir kai girdim, kad negatyviai, ne tik tai, kad negatyviai, bet zirzenčiai yra pristatomas tikėjimas kaip papildomas perfekcionizmas arba reikalavimas, tas gyvenimas, kurio ir taip nėra. Nes jeigu po savaitės darbų susirinkam sekmadienio šventimui, nu, visi šiek tiek pavardė ir gumboti ir žaizdoti, jeigu galėtume pasakyti, ir norim kažkokiu būdu nu, atgauti tas jėgas. Ir norės iš tikrųjų tada su Dievo, su raminimu, su išgydymu, su kalčių nuėmimu, kad mes galėtume žengti kitą savaitę. Taip, tai vis dėlto vis tiek šitą vietą. Aš kad čia adoracija, ten raštas skaitimas tam žmogui, kuris jau kažkiek paėjęs tikėjimo kelionėje, ne? Bet šitą vietą ką dar reikia? Vis tiek. Reikia jungti protą ir valią šitą vietą apsispręsti. Žinoma. Reikia būtinai, nes o jeigu kalbėti taip, kas užkabintų pačioj pradžioje, ne, tai nu, įvairiai gali būti, aš ne, o čia aišku, Dievo kalba, Dievas užkabina įvairiai. Ne, tai čia Dievo reikalas, kaip jis užkabins per vienus arba per kitus įvykius, bet kalba eina apie tai, kad mes kalbam apie tai, kai atsiranda tas troškulys ir suprantam, kad šiuo metu šaltinis, kuris yra zyzentis, dėl to, kad galbūt ar kalbėtojai, ar mūsų ausys yra įpratusios, kad juk nebūtinai kalbėtojo problema, gali būti, kad aš tiesiog suprantu, kad man zyzė jausis, aš priimu kaip zyzimą, nors iš tikrųjų objektyviai kalbant, ta žmogus, nu, kuris pristatinėja tuos dalykus, galbūt šitų dalykų nesako. Taip, čia galbūt tiesiog jau tas zyzimas įpročio dalykas, kuris įpratis yra antrasis prigimimas, ne, ir kas gaunasi, kad tiesiog tokia laikysena, jinai daugeliu, man atrodo, pažįstama mūsų. Ieškoti to, kas negatyvų, tai dar vienas dalykas galėtų būti čia irgi valios toks, turėtų būti sąmoningas proto ir valios sprendimas, kad
ieškoti tai, kas pozityvų gyvenime, tikėjime, savyje ir ką Dievas, aišku, labiausiai, kad geroji naujiena atnešė Viešpats. Tai va, tikrai, o kaip minėjai tas eilutės, kad nu, atnešiu gyvenimą, kad apšiai turėtume, tai nu, labai įdomi vieta, tai verta būtų ją turbūt kiekvienam apmastyti ir ką tai reiškia turėti apšiai gyvenimą.